1959 metų sausio mėnesis, New Yorkas. Vietinės radijo stoties didžėjus nusprendė surengti, atrodo visai nekaltą, miego eksperimentą. Jo tikslas – išbūti be miego netgi 200 valandų, o visas surinktas lėšas skirti labdaros organizacijoms. Sveiki atvykę į įdomiausią dokumentikos kanalą, kur šiandieną aš jums papasakosiu apie iš tiesų šiurpulį sukeliantį eksperimentą, kurį atliko Peteris Tripas. Jeigu norite daugiau panašaus turinio, nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo, o dabar gero žiūrėjimo. Peteris planavo be miego išbūti kiek daugiau negu 8 dienas ir naktis. Jei jam būtų pavykę, tai būtų buvęs tuometinis nenutrūkstamo nemiegojimo pasaulio rekordas. Mažai kas tikėjo, kad jam pavyks ištverti daugiau negu 2 dienas, o ką kalbėti apie ištisas 8. Sausio 20 dieną jis pradėjo ilgiausio nenutrūkstamo nemiegojimo eksperimentą. Kad pritrauktų didesnį susidomėjimą savo iššūkiu ir kartu daugiau lėšų, jis nusprendė transliuoti savo radio laidą tiesiogiai iš Times Square'o. Jau nuo pirmųjų valandų tūkstančiai niujorkiečių traukė pažiūrėti, kaip yra atliekamas eksperimentas. Kad viskas būtų sąžininga ir jis tikrai nesukčiautų, buvo paskirtos kelios medikų pamainos grupės, kurie tikrindavo jo sveikatą kas kelias valandas. Jų paskirtis taipogi būdavo visais įmanomais būdais pasirūpinti, kad jisai tikrai neužmigtų. Įpusėjus eksperimentui vis sunkiau darėsi išlaikyti Peterį pabudusi. Jis buvo tarytum nuolatinėje transo būsenoje. Po 3 parų praleistų eksperimente jis visais įmanomais būdais mėgindavo sukčiauti ir bent kiek pasnausti. Netgi stovint, jis užmerkdavo akis ir tarytum atsijungdavo kelioms sekundėms. Jis negalėdavo netgi naudotis tualetu, su juo kartu eidavo vienas iš prižiūrėtojų. Jam jie sakydavo, jei tu eisi į tualetą, prisėdęs tuo akimirksniu užmigsi ir visas eksperimentas baigsis. Jam būnant savotiškai apsvaigusiu, jis tik pamurmėdavo, na gerai. 4 dienos pabaigoje Peterio elgesys pradėjo keistis. Jis buvo ypatingai suirzęs ir su visais kalbėdavo pakeltu tonu, ant jų rėkė, keikėsi. Visaip iškeikė savo kirpėją, kuris jam tuo metu skuto barzdą. Pradėjo palaipsniui mažėti Peterio kūno temperatūra ir atrodė, kuo temperatūra mažesnė, tuo jis labiau būdavo ne savimi. Jis pradėjo matyti dalykus, kurių ten nebūdavo. Jis netgi užsipuolė vieną iš daktarų, kad jis neva atėjo jį palaidoti. Iš pradžių medikų komandai nekreipė labai didelio dėmesio į jo haliucinacijas, bet tada jie kai ką pastebėjo. Kaip paprastai žmogus miega, maždaug kas 90 minučių mes patirime gilų į miegą, kurio metu mes dažniausiai ir sapnuojame. Atliktas tyrimas rodė, kad Peteris nors buvo ir pabudęs, jo smegenis būdavo nuolatinėje giliojo miego būsenoje, o jų metu jis patirdavo pasikartojančias haliucinacijas. Kitaip tariant, jo smegenis vertė jį matyti tai, ko nebuvo. Jis matė košmarus. Peteris pradėdavo matyti milžiniškus vorus ant savo kojų. Jis apie juos kalbėdavo, sakydavo gydytojams, ar tai matote, tai voras. Ir net neva paimdavo vieną į ranką, tai bandydamas jį parodyti. Tarytum pranyko skirtumas tarp miego ir buvimo pabudusių. Peteris matė aiškias haliucinacijas. Artėjant iki galutinio 200 valandų tikslo, gydytojai buvo iš tiesų sunerimę. Paskutinėje naktį jis labai keistai elgėsi ir tiesiog gąsdino daktarus, tad jie rimtai svarstė nutraukti eksperimentą. Bet galiausiai jie nusprendė ir toliau tęsti, nes liko visai nedaug. Jam išbuvus 200 valandų, jis akimirksniu atsigulė į lovą ir miegojo ištisas 24 valandas be menkiausio pabudimo. Jam pagaliau pabudus, haliucinacijos baigėsi. Iš pradžių jis jautėsi sveikas, tarytum nieko ir nebuvo, viskas grįžo į savo vėžes. Bet jo žmona mane kitaip. Po kelių metų jie išsiskyrė, o jis neteko darbo. Kaip sako žmonės, jis stebėjo viso eksperimento metu, jam tik pradėjus eksperimentą, jis buvo pozityvus, visada besišypsantis. Bet po šio eksperimento viskas drastiškai pasikeitė, jis nebebuvo savimi. Dabartinis ilgiausio nemiegojimo eksperimentas buvo atliktas Stanfordo universiteto 1963 metų gruodžio mėnesį. Eksperimente dalyvavo tuo metu dar 17 metų amžiaus Randy Garner. Jis be miego išbuvo 264 valandas, tai kiek daugiau negu 11 dienų. Kaip jis teigė, pašalinių padarinių po eksperimento nepasireiškė.
Ką jūs manote apie tokius eksperimentus? Kiek ilgiausiai esate ištvėrę be miego? Savo nuomonę palikti galite komentarų skiltyje. O dabar ačiū, kad žiūrėjote ir iki susitikimo kitame įdomiosios dokumentikos video.